They tell me it's cheaper to keep her. I got the blues for Nina. Text on the back when she called me. Mes labai norim, kad jie gerai pašoktų. Sipping this bread like Geico. Bad, bad bitch, no lipo. 23 M's, how about the whip, just like Mike. I feel like MJ when I'm faded. I'd be surprised when I miss it, I make it. She say she love me, she call me her favorite. Man come around and she say we related. I'm from the mud, yeah, I came from the pavement. Ain't worried about niggas, I just need my payment. Straight pit, but I ain't nothing to play with. Add it up, add it up, add it up, I'm calculating. I'm just like Mike. I'm just like Michael. Just like Michael. Just like Michael. Just like Michael. I'm just like Michael. 23 M's, hoop in the air, just like Michael. Yeah. Rey Mysterio. I feel like Rey Mysterio. 619 on the turnbuckle scenario. Vienas iš jų pažiūrėjo man į akis. Gelbėkit, gelbėkit. Gerai šoku. Gerai varas, jebra, viskas turkoj. I feel like Rey Mysterio, 619 on the turnbuckle scenario. Dudes wanna beg for a cameo in the video. Make your girlfriend go, ooh, like Lil Terrio. I do the thing, I prefer you do the same. My performance insane ever since the liquor stains. I was working on my name, now I'm putting out the flame. I could go and get the chain with the match plain Jane. I'm so cool with it, I'm confident cause I don't got nothing to prove with it. I'm popping shit cause I could rock and go like a fool with it. I'm sorry if you die and got nothing to do with it. Got nothing to do. Hey little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach. Yeah, baby in the sun like the Teletubbies. Boy, singing low while I pop a ball off of y'all. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the Guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop a low. Mama called me and she happy with the glow. Never ever fall for a party, not to know. Just pop the Kenny about a million options. Of the stock and I stop doing the green. And I rock green, it's bringing the peace. I'm up in that park in the car, pretending I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me, they're seeking attention. When they want me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Good, good, good. Va, prašau. Gerai, vyrai. Aš šiek tiek sutrikus. Padėkit man, Justinai. Gerai. Hebra, jūs akivaizdžiai esate atidirbę, daug dirbote. Jūsų sinchronas yra iš tiesų įspūdingas. Tiesa, aš galbūt čia toksai... Žiūrėkit, jūsgi žinote, kad kai jūs einate į šokių konkursus, jūs šokote prieš profus, prieš kolegas, kurie viską suprantat, nes kažką tai. Mes esam diletantai, mes nesuprantam šokių vingrybių. Pas jūs buvo labai daug mikromagijos. Tai yra sudėtingų mažų žingsnelių, kuriuos išdirbti, kad jie būtų sinchronė, yra žiauriai sudėtinga. Tik tai... Ir tai yra žiauriai gerai iš jūsų, kaip šokėjų pusės, tai, kad jūs sugebate tai daryti, yra iš tiesų įspūdinga. Kitas reikalas, jūs šokate prieš tokius, nu, va, diletantus kaip Inga ir Marijus, kurie nieko neturi bendro su šokiais. Atsiprašau. Aš atsiprašau. Atsiprašau. Gal parodyti tau. Pas ką tu baigęs? Aš nebaigęs, aš šok su manimi šešta vieta, žinai, tai... Tai tiesiog. O aš nedalyvavau, nes nenorėjau gluminti. Yes, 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 yes. Tai va. Tai aš sakau, kad jūsų, jeigu ateity darysite kažką, tai darykite daugiau sprokstamųjų tokių, kur bum, pau, tiš, dabar jūs darote daug tokių mikro dalykų, kurie yra labai sunkiai atidirbami ir jie yra geri labai tik tai šokių konkursuose. Tokioje scenoje jūs turite viskas sprogdinti. To sprogimo man šiandieną ir trūko. Iš profesionalumo, iš technikos pusės aš neturiu priekaištų. Tai buvo pakankamai daug tokio aplamumo, tokio maždaug. Ir va tas maždaug, kur labai jūs visi esat netolygus. Vieni šoka geriau, kiti šoka blogiau ir tas matosi. Ir va tas aplamumas iki maždaug pasirodymo vidurio mane glumino. Aš žiūrėjau, aš bandžiau užsikabinti, kodėl jum, kaip jūs pastumėt, kaip jūs padrasint, bet toks paskui į galą liktai vėl atsigavo, bet čia jau muzika pati padiktavo ir greitesnį tempą ir kažkokias jums palankesnės tiesiog kūno padėtis. Nežinau, aš tai dar truputį sutrikus. Aš visiškai sutinku su savo bičiuliais.
ką jie kalba, tai sako, žiūrėkit, pasileiskite kvailą muziką, greitą ir visus apgausit. Šiaip jau. Ir dabar ir dėti absoliučiai teisus. Iš tikrųjų, nėra taip, kad jūs veikiat kaip viena mašina, ta prasme, kur yra lyderiai kažkokie ir kur visi kiti absoliučiai taip pat tobulai viską daro. Tai ir tas šiek tiek palieka tokią abejonę. Būtent dėl to ir mes čia ir taip ilgai skiedaliojam. Bet va toj padarysime sprendimą ir viskas gausis. Ačiū. Tai sakyk. Taigi, Marijonai. Atleiskit. Ne. Ne. Ačiū labai. Aš, o man atrodo, kad čia viskas buvo labai gerai, žinok. Aš, žinoma, kad taip. Žinoma, kad ačiū. Taip. Ačiū labai. Žinoma, kad taip. Ir vėl šitie begėdžiai padarė taip, kad viskas priklauso nuo manęs. Tai... Išsineškit va šitą įspūdį, va šitą publikos sirgimą už jūs kaip didžiausią prizą, nes tai yra labai svarbu. Nieko nėra svarbiau atlikėjui, negu užmegzti kontaktą su publika ir gauti jos pritarimą. Bet aš būsiu karvė ir pasakysiu jums ne šį kartą, atvykite tais metais. Ačiū labai.